Sveiki visi, su jumis Minecraft ir mes šiandien žaidžiame Feed the Beast Unleashed. Tai ačiū, kad atėjote ir užsukote į mano 20 epizodą technologinio išlikimo. Tai šį epizodą esu jau suplanavęs, ką veiksime ir turiu nemažai ką paruošęs. Tai atsimenat praeitą epizodą, aš sakiau, kad mes kursime ME sistemą, tai viską baigsim, pradėsim ir panašiai. Tai už kadro labai ilgai man teko kraftinti visokius daiktus ir pagaliau aš tai baigiau. Tai na, žiūrėkite, dabar aš turiu tikrai nemažai, na, šito nebereiks, tai jau gerai, galiu tada nors greitai ir susidėliočiu tų resursų, kurių man nebereikės, nes nebereikėjęs. Tai va, šitas ir daugiau nebėra. Tai va, štai visi šitie mūsų daiktai. Tai yra MAE kontroleris, kuris netaip kraftinas, to jau. Na gerai, tada pradėsiu šitaip. MAE kontroleris, tai jisai nesunkiai gan kraftinas. Po to MAE access terminal, jisai irgi gan sunkiai nesikraftina. MAE drive labai lengvai, po to MAE wireless access point irgi gan tikrai nesunkiai, po to MAE interface irgi lengvai, MAE basic export busas ir MAE basic import busas beveik taip pat kraftinas, po to 2 MAE 16 bitų kažkas panašaus, nežinau, ne, čia ne bitai, na tiesiog 16 tūkstančių storage'as. Ir du tokius pasidariau, tai jie kraftinas jau gan sunkiau, bet nebuvo didelių problemų. Ir po to MAE wireless access terminal, tai štai šitaip kraftinas, tai yra wireless receiveris, access terminalas vėl ir energy cell, kuris tikrai lengvai darosi. Tai ir MAE power relėjus, tai na, man atrodo šitą nerodžiau, bet jisai irgi gan nesunkiai darosi. Tai na, iš esmės, už kadro man teko labai daug kraftinti ir man atrodo, aš viskams parodžiau ir patikėkit, jūs nenorėjot matyti, kaip aš viską dariau, nes too long. Tai va, pasigaminau aš visus šituos daiktus, jo papa, po galais, kiek resursų, oh my god. Kol aš viską kraftinu, žiūrėkit, kiek prikasi, oh my god. Čia yra awesome. Gerai, galėsim vėliau, eina sau, kiek daug. Gerai, tikrai nesitikėjau taip greitai tiek daug gauti, bet tai yra awesome. Tai va, ką aš norėjau pasakyti? Aš norėjau pasakyti, kad aš jau žinau, ką mes darysim. Tai pirma, tai visi daiktai yra kaupiami bitų sistema, tai yra, na, kaip realybė į kompiuterį informacija 1-0 ir ten bitais viskas ir ta tiesiog viskas koduojama yra. Tai čia daiktus paverdžia kodinė sistema irgi ir saugojama va šituose diskuose. Tai kaip matote, iš viso gali būti 73 skirtingos rūšys ir iš viso gali būti 16 tūkstančių su viršum tų daiktų bitų, kaip sakant. Tai iš esmės, dėkime, aš turiu 2, tai 2 kartus po 63, tai bus 126 rūšis, o mes itemų turim daugiau, man atrodo, negu 160. Na, nežinau, gal net nedaug daugiau, bet kažkaip man atrodo, kad mums neužtektų tiek. Tai aš manau, kad pradžiai aš pasidarysiu MAE sistemą tik šitai vietai, mūsų šitai, na, dėkim, kaip čia greičiau pasakyti, na, mūsų tai fermai, tai reikia viską čia sutvarkyti, nes čia yra tiesiog apgailėtinai netvarkinga. Tai pradėsim nuo to, kad reikia sustabdyti visos fermos darbą, tai aš tai greičiausiai padaryčiau. O, aš žinau, kaip tai greičiausiai galiu padaryti, tai pirma, man reikia nuimti štai čia šitą upgrade'ą ir nujungti, arba nes ne, nieko nenujungiam, žiūrėk, na to greit parodysiu. Tirim, pirim, pirim, pirim. Aš nupilsiu tiesiog visus aplinkus, kad jie nebeauktų, nes kaip žinote, dabar net nebesodins. O, nu, na, medžius dar nukirs, tas yra gerai. Jau be
beveik viskas padaryta, tegul nukerta medžius, aš susirinksiu tada seplingus visus gražiai. Na, čia tik tais va šitą ratą dar sudėstų seplingų, bet man nemaišys. Man reikia sustabdyti itemų gavimą. Na, tiesiog, žinote, kai ką nors dirbiu prie sistemos, geriau, kai jinai neveiktų ir aš tada sudėlioju, tada paleidžiu. Tai, nes čia gan bus tikrai painus dalykas. Tai, oh my god, reikia pradėti nuo to, kad zeblingus išsivalau, sudedu čia, gerai, nebėra. Tai šitų mums nebereikės, aš juos galiu paimti. Na, čia tik juos nieko nebeskus. Gerai, čia dar daiktus išspjauna. Šito dar reikės vis dėlto, šito nereikės. Šito annoying raudono vamžio dar reikės, energija kol kas, ne, nežinau, reikės su energija kažką daryti, grindis pažemint, ką nors, reikia ką nors sugalvoti, nes čia dar dizainas, apskritai tvarkingumas, visas patogumas dar tikrai nėra sutvarkyta, nes tikrai nepatogu. Tai jo, dabar pradėsim nuo to, kad man reikia, kad būtų štai, va čia dėkim, ble, man net neįsivaizduoju. Na, kol kas sakau, prie namų nedėsim, tai man tiks visas sistemos tas pagrindinis core, kaip sakant. Žinot, kai ką sugalvojau, mes jį galim palidėti štai, va čia. Eina savo gera idėja, čia yra good idėja. Plus, kad berelius galėsim panaikinti, tai... Įdomu, kur aš čia... Oh. Ok. Dedame M control pointą, kurio, aišku, mums nereikia ten dėti. Gerai, vis dėlto apsigalvojau. Ten jo nedėsime, mes įdėsim štai kur nors... Lema. Na, dėkim... Pogalais. Aš nesivaizduoju, kur man jį įkišti. Štai čia. Gerai, dėkim, mes jį padėsim štai čia. Vis tiek čia energija įeina, viskas yra gerai. Tada dedame wireless access terminalą. Jis turėjo susilinkinti. Aišku, man atrodo, jis nesusilinkino ir niekam nereikia. Tai... Oh my god, gerai, reikia galvoti, kaip čia man padaryti. My drive'as, dėkim, padėsiu štai čia. Šitaip. Įdedam čia storage tentos. Tada reikia access terminal, kurį aš pridėsiu štai čia. Jį jau galiu iš esmės, eina savo sninga. Iš esmės galėsiu čia jau krauti šitos daiktus, bet man tai užims nerealiai daug laiko. Tai interface, ok, jau žinau, na, pradėkim nuo to, kad tada dedame prie harvesterio interface, tai reiškia, kai viskas, kas bus kutama, na, dėkim, mes į MS sistemą galime, na, lemba, palaukit, leiskit man susikaupti, nemoku aš nekėti kartais tiesiog iš eilės. Pradėsiu nuo to, kad viskas MS sistemoje gali būti jungiama belekai, jie vis tiek susijungia vieną sistemą. Tai po to, jeigu norint paimti daiktus iš kokios nors, dėkim iš harvesterio, kad visi daiktai keliautų į MS sistemą, tai reikia sulinkinti juos su MS interfeisu, nes jisai sujungia inventorius. Tai, na, tiesiog galima nustatyti vien tik kokius itemus, transportą ir panašiai. Na, čia gan yra tikrai painus dalykas, aš visiškų detalių nežinau, tiesiog žinau, kad taip veikia. Na, vėliau reikės, aišku, vėliau tikrai mes daugiau naudosim, tai reikės visiškai įsiaiškinti ir jums mokysiu net labai labai aiškiai ir labai gerai, kaip reikia čia ką daryti. Tai va, iš esmės jis turėtų nupjauti jau jį. Pažiūrim. Aišku, man tikrai nereikia čia sniego. Nu, pjauk. Gerai, nu, tebu nepjauna. Dabar žiūrėkit, viskas turėtų dabar keliauti į met... O taip, viskas keliauja. Jėga. Viskas nukeliauja į šitą sistemą, dabar ką mums reikės padaryti, tai... Pogalais, kaip čia man padaryti?
su šita sistema man bus problemų daugiau negu oh my god. Per kur aš turiu jungti laidus? Nadėkim šitai prajungiu, tada aš eisiu čia. Gerai, sutvarkymo man tikrai reikės dar čia. Čia dėsiu basic import bus. Tai yra štai va šitaip ir man jį reikia. Deja, man jį reikia pakreipti. Bet to eina savo, dar ką tik atsiminiau, kad gali būti, kad. Na, tikiuosi, užteks basic import buso, nes yra trijų rūšių iš viso ten tie import busai. Basic padaro, na, kaip patys suprantate, tai yra pats paprasčiausias. Po to yra precious, ar kažkas panašaus, nežinau, ir po to yra fuzzy. Tai fuzzy pats geriausias, ten gali net, na, labai daug dalykų, tiesiog daugiau, daug daugiau funkcijų turi. Tai pažiūrėsim, ar mums užteks basic import bus funkcijos. Gerai, tai, oi, ant šito reikės spausti. Fuck. Kaip man įlįsti vidu čia? Basic import bus. Export reikėjo. Fuck. Import yra, kai daiktai įeina. Gerai, dabar export buse mums reikia įdėti. Gerai, matau, kad man reikės, man atrodo, atnaujinti jį, nes. Čia gali tik tais vieną itemą, o man atrodo, kad galima padaryti, kad net keletą, tai yra eksportintų po du ar po kažkiek. Arba nors ne, o kas būtų, jeigu mums užtektų ir po vieną? Tiksliau, man tai nebereikia šito jungle, ne jungle, gumos medžio. Kas jeigu aš padaryčiau vien tik paprastos medienos? Tai yra, įdėčiau štai šitaip. Štai čia nuimčiau šituos seplingus. Nueičiau A. Štai čia seplingai. Nu, jėtau, aš visą laiką prirašau. Noriu R raidę, kad išeičiau iš inventoriaus. Jo. Tai va, įdedu šitą. Ir štai čia įdėsiu štai šitą. Tai, na žiūrėkit, palei esmę dabar aš turiu įdėjęs. Fuck, kaip greitai deda. I have an idea. Tadam, inventoriai yra užsipildę, čia bus visą laiką tik tais takas auks seplingų. Tai yra tiesiog nuostabu. Gerai, dabar ką reikia daryti? Dabar bus irgi gan sunki vieta, tai dėkim power supply. Kaip jis veikia? Aš neįsivaizduoju. Okei. Okay. Tai vat, matote, kad wireless access terminalas reikalauja energijos. Tai va šitas power blokas prijungęs prie sistemos, jisai pakrauna jį. Tai, na, neįsivaizduoju, kokiu greičiu išsikrauna ir panašiai, bet tikiuosi, kad nelabai greitai. Plus wireless access pointą mes pridėsim prie namų vėliau. Tai yra ten, kur nors nunešim, kai signalo nebebus atstumas, na, tiksliau, radius, angliškai sakant, nebedaneš lygiai šito. Tiesiog signalas, jeigu nedaneš lygi namų, aš pridėsiu prie namų wireless access pointą ir sujungsiu sistemas. Plus aš sujungsiu tada, kai turėsiu daugiau resursų, nes tiesą sakant, man dabar net trūksta ten tų kvarcų ir panašiai, kad galėčiau toliau tęsti, kad pasigaminti tas visus drivus ir panašiai. Tai, vien žodžiu, daug darbo čia, daug, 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 daug darbo. Gerai, šitas pasikrovė, šitą. Lemą, kuris. Okei, sulinkintas, nors man atrodo ir buvo sulinkintas, naudoja 14 units per tiką. Man atrodo, tas 14 units tai čia yra labai mažai palyginus su ten, kiek mums pagamina iš čia. Gerai, kas toliau, kas toliau, kas toliau. Gerai, dabar mums reikės import. Gerai, mums import, really, import. Tada reikia export vieną. Gerai, aš parodysiu toj vieną magiją. Matėte, kad inventorių išeksportina labai greitai visus ten tuos. Na, dėkim seplingus sudėjau, tai iš viso tuos šešis labai greit sudėjo. O, na, užpildžiau skeles ir viskas yra gerai, bet esmė tame, kad
Ten tose mūsų biofuel generatoriuose taip negalim padaryti, negalim užpildyti vietų. Tai man reikia padaryti, kad kažkaip lėčiau tekėtų visi tie daiktai. Tai aš turiu vieną idėją, kurią, na, iš esmės ją pats sugalvojau, bet jinai nėra iš pačių tokių geriausių idėjų. Bet manau, tai turėtų suveikti. Tai pirmą, man reikia dar vieno export bus. Palaukit, aš pasiemu šitos itemus, kad galėčiau vėl craftinti. Ir greitai pasigaminam. Tai įsijungiam item subsets, mods, applied energistics. Štai taip lengva craftinti. Paspaudžiam ant crafting table. Gerai. Export bus. Gerai, man reikės pistono, kurį turiu. Reikės interface. Okay. Shiftas, klaustukas ir iškart sudėlioja, reiškia, turiu tiek resursų, okay. Skau, taip yra labai nerealiai gerai craftinti ir aš iš karto galiu pasigaminti. Voilà, labai greit. Gerai, tada dar reikės vieno dalyko, tai yra vieno često. Žiūrėkit, čia, va čia tai bus magija. Va čia tai bus magija. Vienas čestas. Vienas wooden transport pipes, golden transport pipai, šaunam štai čia, bėgam, bėgam, biškę sustabdom, pažiūrim, okei, okay, galim toliau lošti. Dabar reikės man, na jo, čia įdomiai ar išeis viskas gerai, bet pridedam čestą štai čia. Lamba. Na, šitą vietą man reikės ateityje, kai viską norėsiu čia gražiai sutvarkyti, tikrai reikės sutvarkyti, nes dabar atrodo kaip šikna. Labai, labai negražiai. Gerai, export busą dedam prie sistemos štai, vat, va, šitaip. Na, kaip sakiau, nesvarbu, kurio vietoj sujungiu, vis tiek viskas veikia. Prie export buso dedame, na, dėkim, šitų seplingų neturėsiu, tai galime juos dėti štai čia. Ir čia reikia įdėti štai šitą. Tai reiškia, visą laiką seplingai šitie keliaus štai čia. Dabar galiu užkišti juos su paprasta mediena. O ko neturiu, galim dirbti uždėti. Tai reiškia, visą laiką stovės čia stakas. Nu, apskritai, kiek turės, tiek dės. Tai iš čia galiu išimti. Ir sudėti štai čia. Visą laiką bus takas. Dabar mums reikia nueiti prie štai šitos magiškų dėžutės, kurie turiu gate. Ir man atrodo, kad man to gate vieno neužteks, bet... Oh, fuck, taigi eina savo. Gerai, taip netiks, taip netiks. Eina savo, yra koks nors mažesnis inventorius. Ai, nors aš vis tiek tų seplingų turiu daug, tai never mind. Tada... Dėsim štai šitaip gatesą, štai, oh my god, palaukit, na tada pradedam nuo nulio, štai šitaip, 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 na gerai, viskas susijungia ir dedame, items in inventory, blemba. O gal dedam prie... Iš tikro įmanoma su šitais gaitais, žinot ką padaryti? Kad yra tokie įdomus dalykėliai, žiūrėkit, aš galiu parodyti. Na, gerai, pradėsiu nuo to. Jeigu aš dabar pridėsiu čia gaitą ir pasakysiu jam, kad jeigu šitam čestui yra seplingų ar tiesiog gaitamų, jisai duotų signalą ir man išsiųstų daiktus iš često į šituos dalykėlius. Taip ir keliautų seplingai čia. Bet yra įmanomas kitas dalykas. Aš galiu pridėti du geitus čia ir čia, na, jie turėtų biški būti, na, nežinau, ar tokie patys tinka, ar biški geresni. Ir man reiktų pridėti laidus, tai yra... Pipe wire. Štai šitaip jie gaminami. Pridedu du čia ir pasakau, jeigu šitose inventoriuose nėra itemų, man siųskite signalą. Ir aš pipe wires čia padarau, kad keliautų iš tai va šitą vietą. Tai reiškia, tiksliau duotų pulsą, kažkas panašaus. Man atrodo, tiksliau, ką tik man kilo tokia idėja. Tai čia nėra seplingų, seplingai atkeliauja.
Iš esmės, man labai įdomu, ar tokį eitų padaryti, bet aš dabar padarysiu tiesiog paprastą kol kas, o vėliau mėginsime padaryti ir kažką geresnio. Gerai. Mums reikia. Fuck, mums reikia pulso. Štai dėl ko man reikia atsinaujinti. Ir kaip atsinaujinti, aš nelabai atsimenu. Po galais. Ok, pulsating redstone iron chipsetas. Aš viską turiu štai čia. Galiu sudėti štai va čia. Ok, tu nejudėk taip greit. O, kaip greit pagamins, jeigu net nereikės laukti. Na gerai, reikės laukti kelias sekundės. Ne, esmė. Trupučiuką aš palauksiu. Pagamino. Tada dedam štai šitaip. Items in inventory. Energy pulser. Na va. Kaip matote, viskas gan lietai keliauja ir pagal mane, man vienintelis dalykas, ko reikia, tai dėti biofuel generatorių daugiau ir aš išgausiu tiek energijos, kad oh my god, nes kaip matote, visi vamžiai prisipildė, čia prisipildė ir viskas prisipildė, tai viskas yra tiesiog labai gerai ir tiesiog problemos nematau kol kas. Na, aišku, problema tai, kad čia viskas yra kai šiknoji, žarnos visur, ką žinau, viskas taip sumaišyta, bet na, manau, kol kas tiks, tai reikia tik vienintelis dalykas, kas beliko, tai yra paleisti mūsų sistemą, pažiūrėti, ar jinai šiek tiek veiks, nes palei mane, tai yra šansų, kad gali ir ne, oh my god, jau žinau, kodėl neveiks. Man reikia uždėti stiklą ant stogo, kad nesniktų. Tiksliau, galim šitą, eina savo per greit kasą. Na vien žodžiu, kitame epizode, manau, reiks sutvarkyti, ne. Kitame epizode parodysiu, ar viskas čia labai gerai veikia, bet manau, kad tikrai veikia, nes kaip matėte, viskas keliau ir panašiai. Tai, na, gal šį kartą jūsų galvokite, ką man reiktų padaryti kitame epizode. Aš aišku įsivaizduoju, bet gal jūs norite, kad kažką specifinio nuveikčiau, kažką tokio, tai rašykite komentaruose, komentuokite ir tiesiog daug ką galite atsakyti, kritikuoti, kritikai yra labai gerai, priimu labai gerai ir panašiai. Tai ačiū, kad žiūrėjote, su jumis buvo Minecraft ir prenumeruokite mane. Ir